Taigi, sveiki visi, ir šiandien dabar mes esam vėl prie Pixel Worldsų ir šį kartą aš esu ne vienas ir manęs yra va čia vat Laputesa, gali sakyti labas ir aš sulaužiau už tave sieną. Sveiki. Ir kas atsimenat, būtent jį laimėjo fanartų video, na, iš dalies laimėjo ten, aš išrinkau pagal tą faktą, kad jis daugiausiai nupiešė ir jis nupiešė labai daug įvairiausių piešinių apie mane, ten aš pagrinde buvau pana. Kai kur buvau traktorius. Hebra pasirodo, kad jinai neturi iš tiesų galingo gaming kompiuterio arba apskritai kompiuterio, kuris vilktų daug žaidimų. Pas ją visa įranga realiai yra skirta piešimui, pasirodo. Jinai žaidžia šimtu per telefoną, o žodžiu per kompą, tad čia buvo vienintelis žaidimas, kurį mes galim žaisti dviese. Ir kadangi aš pasižadėjau nufilmuoti kažką su ja, tai filmuojam Pixel Worldus trečią kartą. Ir Hebra, kas pamenat, aš praeitą kartą buvau šitam žaidime žvaigždė, tai aš turiu žalią niką ir mano pasaulis yra vis dar lygiai tas pats, kur buvo anksčiau. Ir Hebra pasirodo, kad Laputesa yra žaidus tokių žaidimų ne vieną kartą, daugiau negu aš ir aš jai leisiu pastatyti kažką mano pasaulį, padekoruos mano pasaulį. Bet prieš tai, žinok, aš nujaučiu, kad reikia tave aprengti. Aš turiu vis dar virš 250 tūkstančių ten tų kažkokių deimantukų. Hebra, yra kažkoks tai pro close, ar aš realiai nupirksiu šitą, nes jis kainuoja pirmiausia nedaug ir čia yra kažkas random ir aš duosiu jai, kad ir ką gausim. Turėsi užsidėt. Okay. Gerai, tu gauni pirmiausia tą daiktą, kas čia yra užsidėt, kaip atrodo. Kažkoks kepuriukas. Čia tavo. Gerai, čia kepuriukas. Dar gavai kažkokius plaukus ir dar turiu kažkokį tai tokį daiktą. Va. Pasimk tokį va daiktą. Jis už tavo nugaros. Aš nežinau, ar čia kažko geras jisai, bet tu jį turi. Aš realiai galvoju, kas tau tiktų, tai va šitas va daiktas tau tiktų. Galvoju, paimsiu va tau va šitą va. Tau šitas turėtų būti gerai. O, geras. Žiūrėk, gali skraidyti. O kur mano sparnai? Mano sparnai buvo dingę kažkodėl tai. Tau vis dar trūksta rūbų realiai, tai tau kažko reikia dar. Pabandyk tą kartą aš pro klaus nupirkti ir pažiūrėsim, ką gausim. Tau šitas taip tikstų, neįsivaizduoji. Atidarysiu dar vieną dėl viso ko. Atrodysi, tai žinok gerai. Tau va šitas va rūbas turėtų tikt. Mėlynas rūbas. Ir dabar aš rimtai aš ką tik gavau šitą, bet tu turi įsidėti. Tu jį turi užsidėti. Čia tau bus tobula. Oi. Aš negaliu. Gerai, tada aš nupirksiu dar porą kartų šitų, kol gausiu batus. Ir gavau batus. Dabar taip, aš tau turiu batus jau. Tau realiai turiu dar vieną dalyką, kurio man ne... O gal man tinka, pasižiūrim. Kaip atrodo? O, širdelė. Širdelė, širdelė kažkokia. Man atrodo, nieko negavau. Ar tu paėmėjai? Aš gavau. A, set. Ir aš tau gavau dar va šitą va daiktą. Dropinsiu tau va šitą va. Tau turėtų šiaip tikt. Ar kažin ar kažko pasikeis. Turėjai gaut va dabar white sneakers. Tu barzdota moteris su fėjos sparnais ir adido pilnu kostiumu. Nelaužyk mano mepo. Sulaužė mano mepą. Tai va tave aprengėm ir mes dabar, Hebra, eisim kažką pastatyti šitam pasaulį. Ir ar turi idėją, ką pastatyti čia reikia? Nežinau, kažką labai reikėtų gražaus pastatyti. Kitoj pusėj iš tiesų yra dar nepaliesta žemė, toj pusėj gali kažką pastatyti. Reikia dar šitą nugriauti, man šitas nepatinka. Man reikia čia biškį lengvesnio praėjimo. Va šitoj pusėj tu gali kažką pastatyti, jeigu labai nori. Tai reikia man nusipirkti dar inventoriaus vietos, tai man kainuos tai 7000, bet nusipirkau vietos. Gerai, ką nori statyti? Pilį, kažką su ateiviais, kažką su mėlyna laguna, kažkodėl tai. Dekoracijos, yra sodo kitas, namų kitas, yra medžiai kitas, ką nori daryti? Nežinau, gal namą. Arba pilį, jo. Žinai, daryk pilį. Ir aš paimsiu, tikriausiai, man reikia dar už 10 tūkstančių spirk dar slotų pasirodo. Gavom daug stuff, tikiuosi turi inventoriui daug vietos. Tiesiog dabar duosiu viską, ką aš gavau. Turi panaudoti visus šitus daiktus, kuriuos dabar aš tau duodu, šitoj pilį. Turėsi pasakyti kažką gražaus. Gavau spąstus kažkokius, tai spike trap, okei. Okay. Jinai turi visus itemus, bet dabar jinai pastatys pilį šitoj vietoj. Pirmiausia, įmanoma kažkaip vandenį čia nepašalinti, bet man tas vanduo patinka. Aš tai įsivaizduoju, kad čia bus toksai tiltas per šitą vandenį, žinai, taip įeini pilį. Tiesiog šitam kampe mepa bus pilis, aš taip įsivaizduoju. Ir čia reikia žolės sunaikinti visas, nes man tos žolės nepatinka. Turim va kaip tik tokį vat vandenuką, per kurį galima ateiti. Ir pagal mane, aš turiu labai daug šitų, žinok, žemės blokų, tai aš galiu jų daug sudėti. Niekam reikia sutvarkyti šitą kažkokią skylę random. Man atrodo, čia kasiausi kažkai laikį labai žemai. Labas. Tau čia nereikėjo ateiti, realiai, dabar bus žymiai sunkiau išlipti. Jau tu numirei. Tu numirei. Kaip tu numirei? Pavyzdžiui, gražėja. Na va, turim tokius va ale laiptukus kol kas. Ir čia turėtų būti laiptukai. Turi būti tiltas per šitą vat vandenį. Ir va šitą pusę gali daryti kokią nori pilį. Tau vieta yra paruošta, tu gali drąsiai čia statyti pilį. Aš tau netrukdysiu, bet aš tad einu padarysiu kažką kito per tą laiką, kol tu darai pilį. Aš turiu kažką tai vėliavėlę, bet nežinau, kas čia prie vėliavėlę realiai. Bet aš tą vėliavėlę tai padėsiu va čia va. Nežinau, kodėl aš čia pajau, bet čia pajau. Ant piliese reikėjo padėti. Va iš kur aš čia gavau? Jeigu aš tikriausiai vėliavėlę šit gausiu ar ne? Arba gausi sėklą, arba nieko negausi, arba gausi vėliavėlę. Gavau nieko. Oba, Hebra, aš radau reiting boardą. Tie, kas teisėt mano pasaulį, duokit mano pasauliui reitingą. Aš čia turiu reitingą. O, geras. Kaip reitingt mano pasaulį? Hebra, gaunam pirmą reitingą mano pasaulį. Mano pasaulio reitingas bus koksai. Neleidžia. Kodėl? Man reikia 20 levelio.
20 levelio? Aš galiu pakeisti mano portalą įėjimo. Okei. Okay. Aš noriu, kad mano realiai įėjimas būtų dabar nebe ten, nes ten labai sunku realiai yra prieiti toj vietoj. Tai aš nujaučiu, kad mes padarysim mano įėjimą kažkur tai va šitoj va vietoj va. O, hebra, padėjau. Mano dabar įėjimas pasaulyje yra štai čia va. Na ir kaip sekas tau pilį daryt? O, my, kažkokia didelė. Reikia čia kažkur mišiuką padėti šitą. O, turim mišiuką. Turim guminį mišiuką, nežinau kodėl. Aš barzdą praradau. Ką? Barzdą praradai? Kaip supras barzdą praradai? Kur tu? Eik tu savo. Kur tu ką tik buvai su barzda? Tu ją išmetei? Turbūt, aš nežinau. Tu barzdą išmetei, come on. Gerai, pirksiu šitus, kol gausiu. Nope. Nope. Yes! Tik čia. Prašom, jūsų nauja barzda. Tau tai kaip tik jinai tinka. Čia grinai tau. Tai ką, aš nupirksiu porą boosterių. Nežinau kodėl, bet Candy World. Okei, okay, nupirksim Candy World boosterį. Aš nežinau, ką aš tik nupirkau, bet... Tarkim, nupirksiu dar vieną realiai. Nežinau kodėl. Nupirksiu dar vieną, nežinau kodėl. Nupirksiu dar vieną, nežinau kodėl. Užteks, manau. Sėkla, gavau laiptų sėklą. Gerai, pasodinsiu sėklos, su kuriom gausim tiltų. Aš labai bijau, kad jeigu padėsiu ant vandens, tai jisai gali pranykti. Aš nežinau. Pabandysiu. O, gerai, dėk. Kaip tik, žiūrėkit, hebra, tie turim tiltą per vandenį. Bet dabar įėjimas per aukštai. Turiu maikę su Rainbow. Gavau maikę su Rainbow. Ir dar gavau... Plauk, ką aš gavau. Aš žiūrėjau, kaip kurio turiu. Kas čia? Auskaras, aš turiu auskarą, okei. Okay. Šiaip tau auskaras labai tik, tu imk auskarą. Tau prie bazos labai tiks auskaras. Nori saldaininių batų? Nežinau, ar tau jie tik saldaininiai batai. Jie rožiniai. Tavo auskaras, tas žinok, taip tinka. Neon Heart, ką jis dar, aš galiu padėti? Ką dar Neon Heart? O, gerai, šitą pilis ką tik gavo visai kitą vaizdą man, bet tarkim, užsidėk šitus dar, užsidėk juos, tau turėtų jie tikt. Akinius, akinius davai. Ai, va, gerai. Oh my gosh. Nieko čia tiktų, aš ją laužą padėsiu, man čia laužas patinka. Mešiuką turiu kitą, einu mešiuką padėsiu antrą. Turiu du mešiukus jau. Dar turiu aštokį man, kiek gavau pasirausiu širdelę, irgi nepastebėjau. Realiai aš savo sniego pilį galiu duris įdėti dabar jau, nes aš dar turiu porą durų atlikusių, tai va. Dargi aš vieną namą, hebra, turiu nuo seno epizodo, kur aš durų neįdėjau, ten įdėsiu duris. Va čia va, ir mano namas. Va. Mano namas turės didelį realiai kažkokį daiktą. Kiek čia daug šviesos mano namėtų neįsivaizduoji. Na, hebra, ir štai čia yra Laputesos pilis, žiūrėkit, prašyti komentarų skiltyje, ko jūs manot apie jos pilį. Man asmeniškai tai fainai atrodo, taipogi, kaip manot, ar aš gražiai ją aprengiau, kadangi čia, kaip aš aprengiau tave, čia mano stilius. Taipogi, jinai, hebra, iš tiesų nupiešė šito video thumbnailą, tai... Tik aš galvojau, einam patikrinsim galbūt dar kitų žmonių lietuvių pasaulio realiai, gal kažkas naujo atsirado. Man atrodo, čia buvau praeitą kartą, čia mes atėjom, čia vis dar kalėdinė muzika groja. Gerai, hebra, čia yra daug lietuvių, čia rašo Edvis ir... O tu kitu atsisėdai, aš noriu atsisėsti ant kėdės. Aš noriu būti ant kėdės atsisėsti. Aš noriu atsisėsti ant kėdės. Atsisėdau ant kėdės. O, ir tu sėdi ant kėdės, bet tu kitą pusę žiūri kažkodėl tai. Žinok, tu čia atrodai kiečiausiai iš visų. Hebra, mes atėjom į Čarlio fabriką šokolado. Kas čia? Umpa, lumpa, dumpa, dida. Einam, da, einam žemyn. Einam, mes čia galim žemyn eiti. Čia yra kažkoks tai bekis lavonas. Jis nieko nedaro. Rožinės namas, čia yra spastų. Dumpa, didu. Čia parašyta, einam į spa. Teik čia. Čia yra spastų su širdelėm, atsargiai. A! Ties to sakiniu. Bandom perėti dalyką, palauk, nes aš bijau vaitnes. Aha, taip tau reikia. Mane čiuožina į kitą pusę, gerai. Prisijunk. Laputės ateina, hebra, aš laukiu. Numirė. A, ir aš numiriau. Aš tai čia paėdėjau dešinį tiesiog. A, paliečiau viršutinius spyglius. Gerai, tu ką tik daugiau perėjai, negu aš taip labai drąsiai perėjai. Perėjau. Nežinau kaip, visiškų fuksų, žinok. Nepaliesk tų viršų spyglių esančių tik tai. Čia? Tu man ką tik teleportavai čia. Einam toliau, einam toliau, kaip čia toliau eiti. Gerai, aš nenorėjau suklykti. Tu jau ten, palauk, aš dar pradžiui dabar užstrigau. Eik toliau, bandyk pereit. Nu, aš net nepaliečiu jų. O, perėjau. Gerai, perėjau. Kur tu esi? Aš čia. Ir vėl miriau. Okei, okay, perėjau. Čivelis ką tik numirė. Man prieš akis. Vėl čivelis numirė man prieš akis. Okei. Okay. Ne! Aš ką tik atsistojau ant spastų tyčia. Aš taip toli buvau. Jis nemiršta, tas čivelis nemiršta. Ką tik įspigė, jis numirė. Čia atsargiai labai reikia, kaip toliau einant. O, perėjau. Man atrodo. Aš žinok, aš labai netoli galo, man atrodo jau. O, perėjau. Čia yra portalas. O, krentu.
perėjau. Aš žiūrėk, aš virš tavęs, wow. Aš vėl čia. Kai perėjau šitą dalyką, atsiranda tiesiog viršui. Mano pasaulyje yra 7 žmonės, ten net manęs nėra. Aš savo pasaulį, tik mano pasaulį. Kaip uždaryti duris, kad niekas negalėtų ateiti į pasaulį? Aš padariau, kad jie visi galėtų ateiti. A, aš padariau, kad tik tai aš galėčiau. Aha! Ir tu gali. Aha! Žiūrėk, negali įeiti niekas, išskyrus mes. O kas šitas suvelka, kas yra geltonas žmogus? Ai, vipas. Na, prašau, kad ir čia baigėsi mūsų video, taigi, žinai, labutėsą pastatė per šitą žaidimą didelę pilį. Aš vis dar žvaigždė pasirodo šitam žaidime ir jinai yra barzdota moteris. Tai va, jinai mane pavertė moterim, aš ją paverčiau vyru šitam žaidime. Manau, tai yra sąžininga. Taigi, prašau, kad čia, kur tu buvo kaip ir viskas, tik žinai, kad ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir Laputės, sakyk ate. Iki. Ir viso gero.